Alio. Alio, labas vakaras. Labas vakaras. Jūs galima dabu užsisakyt? Prašom. Aš turiu tokią vištą, kur tu traški ir puta su padažu salčiarūšiu. Ką sakė? Tu vištą. Vištą? Taip. Laukutė, aiškiai sakė, kodėl dabar... O kodėl čia, jeigu normaliai kalbėtumėt? Aš tu torpalį ir kalbu. Kėti! Nelabai tada supratau. Kėti! Alio, Laukutė, normaliai kalbėk. Kas čia yra? Tai būdės neklaus. Kas neklaus? Alio. Klausau jūsų. Aš turėčiau vištą. Čia jokaujat, kas čia daro, sak balsą, prašom. Čia matau balsas. Čia filmuoja kokią kamerą. Kas? Čia Lukas. Lukas? Taip. Taip, klausome jūsų. Aš turėčiau vištą. Taip, jūs norėtumėt vištą, supratau, saldžiarūkštė. Tu raški, kad būtų. Taip. Ir? Jyžių. Paprastu? Nes paprastu. Vieną? Ne paprastų, aš nenoriu paprastų. Auksinių? Su kiaušiniu. Su kiaušiniu. Dvi portės. Taip. Ir salutyčių. Kokių? Salutyčių? Daržovė. Kad būtų. Gal. O kaip jos, kas tada įeina jas? Agurkai, morkos, krevetės, sezamo sėklos. Jautiena. Šitas gerai. O koks tavo vardas? Irma. Irma? Taip. O pato tėtis neturi popos. Aš jaučiu tavo tėtį. O aš irgi? Aš irgi? Pepabos. Bėda. Irma? Taip. Gal tu gali atvažiuot? Ne, negaliu. Prašau. Aš atsiprašau, kas čia darosi? Rimtai jūs norit valgyti ar ne? Čia tavo skambina, kad tu dabar kalbi Zip FM eterį. Jo, čia iš tikrųjų trukdo radijas atį Zip FM, Saulio. Nesupyk. Labutis. Tai gali pakelt ragelį, nes aš tikrai tikiu, kad tavo... Draugai tavo skambina. Jo, tavo hebra. Labas, Irma. Irma. Trukdo tave radijos atį Zip FM iš Vilniaus radistai, Jonas ir Rolandas. Ir tiesiog norėjom išbandyti tavo kantrybę ir tai už tai duodam medalį. Mes galim tau duoti už tai medalį? Medalį. Duosit medalį? Jo, turim labai gražią dovaną, tu kadangi dirbi dar prie telefono, aš manau, jums kartais reikia knygų, lapų, popieriaus, tai mes tau dovanojam firminį radistų blanknotą. Labai malonu. Tai nepadėk rugelio, papasakosi, kaip ir kur ten jums jį reikės išsiųsti, gerai? Gerai. Ačiū tau, iki. Ačiū tau, iki. One, two, three, let's go! Kas, kas, o paradys, tai kas, ateini čia, na.